Ką čia dainuojat? Vieną tokį video buvo, kaip karvės atsigabino vartus, žinai, paėmė už rankinus šuburnę, o patkabino, numetė kitą, atkabino, numetė. Vargšas karvytės stovi ant lietaus. Dar vasario pabaigoje mačiau prognozes, kad kovas numatomas šiltesnis ir sausesnis negu vidutinis. Nežinau, kas tas vidutinis, bet man nei čia šilta, nei čia sausa. Yra ir šalta, ir šlapė. Jau turim kovo vidurį. Va, šlap, koks buliuk. Tai kadangi yra tešlynė, mes kaip ir buvom pristabdę savo šėrimo eksperimentą, bet šiandien ryte buvo pašalė ir buvo nedidelė dalis likus rulono, tai tiesiog iširdenau, bet matau, kad gan stipriai prašvaistė. Ir aš jau pastebėjau tokią dalyką, kad jom reikia kuo plonesnių sluoksnių jį ridenint. Mes taip mėgstam ridenį ir dar papliešai. Iš tikrųjų reikia kuo plonesnių sluoksnių, nes va čia va pradžiai, va kur ridenau plonesnių sluoksnių, tai visai normaliai, nieko čia baisi daug neliko, bet va čia, kur ant pačio galo patingėjau toliau ridenti ir tiesiog palikau tokį krūvą, nu tai va ir gavas, kad čia ir liko daugiau. Bet šiaip iš tikrųjų netaip jau baisiai, bet jūs jau valgyt norit. O mes neturim kitkos nusistūmė, to rulono nusistūmė. O nustumsim vaikai mes? Nustumsim. Trysė. O ne, 5-4. Ką tu čia kabinėjas? Tu esi brudė. Ką tu stumdys? Išsigandai? Mama, atsargiai. Kodėl tu tokia prikli karvė esi? Čia pyksti, ką valgyt negaunat. Nu, dabar valgysit prie linijos, kad neatsigultumėt, nes vat kita problema su to maitinimu yra orai. Ne tik, kad žemė šlapė, bet ir tai, vat, pavyzdžiui, kaip čia šiandien tą sausą ir šiltą į kovą pradėjo lyti, labai stipriai ir snigti. Iš esmės, čia mano ryte išviniotas tas rulonas buvo vienintelė sausa vieta. Ir jos jau tada, kai atsigula, tai jau paskui ir nebevalgo, nes dar gulėdamas ir kakoja, ir nusišika, ir nusiguli, ir jau matyt nebe labai skanu jom yra valgyti. Bet jeigu būna to sauso pakrato kažkur kitur nenulyto, neapsnikto, tai ant maisto jos neguli. Tik tais buliukas. Va tas va, mėgst gulėti, belia kur mama valgo. Tai dabar čia biškį daugiau išviniojau, nes vakarai išvažiuojam. Tai kad turėtų visą čia juostą iki rytojaus. Pakaks gal. Nu vakar atsivežėm šieną. O dabar sausa, o dabar jis lyja. Labai negerai, dėl to važiuojam. Žiūrėjom, kur vaikai važiuojam? Ką ten pasimsim? Plevelę! Kažkokį, nežinau, plevelę ten kažką. Ja! Iš viso nežinai. Važiuojam į miestą, pasimsim priekabą, nes mūsų priekabą yra 3 kitus. Tai išsinomusim kitą priekabą ir parsivešim didelį dangalą. Kur tas mūsų tėtis? Skamba. Ai va, tėtis jau laukia. Taip? Jo, tėtis ten. Ir kamerą. Dar langą galima. Sveiki. Sveiki. Tėti, jim kamerą. Čia, kairien. Va. Čia yra komposto gamyba. O viskas prasideda ten ir eina į tą pusę, va persikasinė ir va matot kaip sujadėja, susifermentuoja šiaudai su paukščių mėšlu, gaunas va toks va kompostas.
Vincai, dideli ratai. Dideli ratai, ne? Dideli traktoriai. Neatkelsim? Va, vala, bet aš tokių kukulį mačiau, čia ne tas. O, jėtų. Čia ne tas, kurį mačiau. O, ten toliau, ne? Ne, nėra labai sveikimas. O, jam pasveikšt. Taip reikia karuką. Reikia mama plėvelė. Matau. Per čia varysi? Man atrodo, nes jau mažiau. Jau, jau. Jau, jau. Nu, pasitraukti. Nežinau, ką aš čia sugalvoju, nežinau. Ką? Nu, biški tą loką. Nors bent jau koks skirtams, jis tiek reikės išsiskleis. Nu, tai galim nebekankinti šį. Jei, įsitempė. Žinia, bent jeigu prisniktų, jau būtų problema, bet dabar visai gerai, kas čia. Čia gal tik truputį ir va čia va. Problemikė nesu plačiai labai sudėta ir vos užėjim, bet tą sušersim ir bus gerai. Išėjimo žulės negalas, ką nes nešėna. Ir man reik seną suvalyti. Tai va. Sunku. Sunku, bet smagu. Va, matot, kaip atrodo dabar gražiai ta vieta, kur buvo šabakštynas. O dabar nieko nebėra, va to išsivešim pagalius likusius. O kur jis tina dinga ta krūva šakų? Kur dinga? Padariau tą, ką visi norėjo, kad nedarytų. Sudeginau! Va, kad liko tos krūvikės. Slash and burn. Slash and burn, vadinu. Čia išsklaidysim. Bus gerai, biškai pasišarmins dar. Ne. Tėtis blogą dalyką parodė. Tai jo. Sukėliau globalinį atšilimą, bet turint omeny, kad vyra žiūri šaltą, gal nieko tokio. Gerai. Tai jo. Darom malkikės, čia bus malkas. Šildys mūsų trobą.
Važiuosim į kitą vietą. Stop! Nes ten dėžutė nematai. Nu va, papildysim malkų krūvą. Žiemą ruošiamas kitam žiemos sezonui. Kokie mes pavyzdingi. Kas biški, normaliai ir aišku, mes planavom, kad čia bus dar šalnų ir neišsivažinė žemė, bet tai čia nedaug. Nu gerai, išsikraunam. Kur tau išpiltam, čia ne fūra, kai išpiltumėm. Va, žiema labai gerai, kaip galima patogiai tempti ruloną. Jau per asfaltą būtų problema tempti be sniego dangos. Tai bent tokius pavasarinius žiemos privalumus ištraukiam. Trečią dieną bandom surasti karviuką, karvytę tiksliau. Kol kas dvi dienas karvę laimėjo, dabar jinai valgo. Man atrodo, mes užmatėm, kur tas veiks yra. Jam gal pavyks subjauruoti vaiką. Tai visą bandą saugojame. Bet visą bandą ją saugojame. Blema, rimtai. Ir tą mamą jau. Davai, hebra, greitai einam. Nu yra realis, nu yra realis. Vakar buvo pavasario lygedinis. Astronominis pavasaris prasidėjo. Lema, bet mama, žiūr, eina savo greitai, hebra, greitai. Greitai. Eina savo. Pasiruošęs esi, tikiuos? Jeigu pasiruošęs, tai nu, nepasiruošęs, neiki marti. Pasiruošk viską. Bet pasiruošk, nes kai pagausim, iš karto ir darysim. Baigti. Yep. Bet žiekinai išsived ją. Matai? Aišku. Nu. Tu sakai, kad draugystė baigė skiausko ir suvedė. Einame naują. Sunku jau. Stresas. Į naują ganyklą. Vilks davo šalia. Martinė, eik iš galą, lėtai, ramiai iš galą eik. O aš iš šono. Nu va, mažutės, jau viskas, ateinat. Taip, viškai turės dabar prūdelį, atnešim dar šieną. Nu va, dabar biški čia pagyvensit. Bus čia jums ramiau, vandenuką turėsit. Tu būtinai reik šieną atnešti. Ane? Vakar nusprendėm, kad biški per daug šieną karvės gaun labai daug švaisto. Ir šiandien ryte aš praleidau jų maitinimą. Jau susinervino ir išėjo, ne? Jo. Kur karvės? Kur susinervino ir išėjo? Kur susinervino ir išėjo?
Jūs išeina, neišėkite, dėsiu aš jums to šieną, nekelkit šią rezijų. Jau tas buliuks trenas prie jos, jau jam manai patenka. Draugė. Na, girdė, bet nejokinga, tikrai, o kur karvės yra? Ar tik jos nėra prie prūdą? Ne, jau nėra nei vienos prie prūdą. Ai, va! Jos rada būdą. Pačias pasimaitinsa, kad tu mum neduosi. Ne problema. Mes susirasim pačios. O, jėtų. Lema, kaip negerai. Kaip negerai. Štai kur jos. Čia oškų yra šiaip šienas. Arba buliukam jau tada geriau duočiau. Eina savo. Pindas, jūs aš kitaip jūsų niekaip nepavadinsiu, tik pindom. Ką čia veikiat? Nu tai dabar jas, jūs šiandien tikrai nebegausit. Ką jėta, čia? Čia. He, pupytė, ką vaigai, pupytė? Ką vaigai šieną? Čia šienčiai. Tolis kauja mums tą sieną taip tuoli, bet tėtis anas iš koivuko, tai baitė, tai biški man nematos. Tai toli. Nu, gini, gaus. Nu, tai, bet tai jie, kas jau taip daro. Vaukak! Plušintų liko 9. Nu, taip, bet taip, jau darai, taip pakutą mai, šiuos, kad taip, nu, taip, taip, nu, šia kita oska, šia slėsia oska, šia kita oska, šia... Ana, tu žemę gal filmuoji? Put, nefilmuojau, kaip ten dabuvau. Buvo išjungęs tas matoms. Nu, taip. Kiek liko atlys plūsantų. Gai 5. Nu, taip, bet taip. Nu, jau jie. Gai 4. Nežinau kiek. Nu, bet tai jo. Kaip yra. Yra kaip yra. Yra kaip yra. Yra kaip yra nuotykim. Bet taip ten.